19 partinės rengtinės konferencijos delegatas ir Lietuvos perspektyvos sąjunga iniciatyvinė grupė. Susirinkome čia ir dabar šią puikią mūsų popietę apimti ypatingų jausmų ir ypatingų minčių. Dar niekada pokarinės Lietuvos gyvenime mes nežiūrėjome ateitį su tokiu viltim ir tokiu ryžtu. Šiandien ir šiandien prasideda naujoji mūsų istorija, kuri yra lydima brangių mūsų simbolių, šventų mūsų spalvų. Neturėdamas materialinių ir techninių galimybių sukvietė ir susirinko čia paskatintas vien žodžio. Ir pradėdami savo naują gyvenimą, mes žinome, kad pradžioje buvo žodis. Šiandien pas mus yra atvykę delegatai, kurie atstovavo Lietuvai 19 sąjunginėje partinėje konferencijoje. Pagrįžkime juos. Jūs tarpe LKP CK sekretorius Algirdas Brazauskas. Делегатов, все студии взаляться. Делегатов, подождите, как Юра Стожева.
Делегатов Владов Мишкинин. Делегатов Арсентов Масайди. Делегаты Звездач Безвенин. Делегатов Звитолтов Мартинкус. Делегата Юлия Громоскейна. Делегата Лянкина Максимова.